Dar prisiminiau, kaip pragydo partizano anūkė Milda Bartašiūnaitė, nuo vaikų netekusi tėvą, liepė jam išsitremti save į Sibirą. Tai čia jau yra bolševiko kalba. Atsimenat, sovietai sakė, čia šitie netinka. Čia bolševiko okupantų kalba. Pragydo Mildutė, kur sako, kad jos ten tas senelis partizanas, bet turbūt paskui, kadangi jinai čia gyva ir iš to senelio išsivyščiusi, tai jis greičiausiai labai uoliai tarnavo tarybiniai okupaciniai santvarkai. Na, vaikų netekusi tėvą. Pirma, jinai jam padaro pasą šį pirmadienį, o paskui išsiunčia į Sibiro taigą su tuo lietuvišku pasu gyventi. Tai Milda dabar save visiškai demaskavo, kad jinai arba neturi jokių pažiūrų, arba vaidina, o bolševikinė retorika rodo, kad jinai yra bolševikinių pažiūrų, iš tikrųjų. Bolševikė. Bolševikai trėmė žmonės, žudė, ko nenužudė, ištrėmė į Sibiro taigą, nes ten daug vietos. Jinai prakalba žodis į žodį bolševikinės santvarkos kalba. Tai jūs būkite labai atsargus, ką jūs sekate, kuo jūs tikite. Nes nei bolševikai, nei nacijai tai nėra Lietuva. Lietuva yra nuo amžių karalystė. Daug karalių būti negali, jie pradeda žudytis tarpusavį. Gali būti vienas karalius. Ir dabar aš savo feisbuke matau, kiek karalių jau apsiskelbė. Nu, tai suverenai jau karaliai save apsiskelbė. Paskui kažkokie pamišėliai važiavo į Gardino pilį, apsiskelbė karaliais. Tada iš tų pamišėlių komiteto vienas numirė paslaptingai, kuris irgi palaikė tą projektą. Taip kad stebėkime įvykius. Čia prasidės lysti visokio plauko bolševikai, nacijai ir kautis dėl atseit laisvos teritorijos. O kas jiems netinka, jie išsiūs, kaip jų seneliai. Į Sibirą mes visus.